Na, aš tikrai mėgstu kasyti barzdą, bet ant kiek ilgai aš montuoju čia tą video. Nes šiandien montuoju tą savo video reklaminį, tai žiūrim toliau. Nu, viskas pabaigiau, tai aš montavau nuo 9 ryto iki 7 vakaro. 10 valandų sėdėjau prie video ir o dabar prisėdau sumontuoti jau vlogą, kurį dabar įkėliau, vakar, kurį įkėliau. Tai šitą per pusvalandį sumontavau. Kuom skiriasi tas montavimas, pavyzdžiui, va to standartinio vlogo ir pavyzdžiui savo reklaminio video. Na, aišku, iš kitos pusės nėra ko stebėtis, nes kur toks yra video, kai aš stengiuosi vlogus tiesiog sufilmuoti iliškumu ir sukarpyti, tiesiog atima visas laikas, bet tu principė jau žinai, ką esi nufilmavęs, todėl labai paprasta viską susidėlioti. Svarbiausia, aš bent jau žiūriu asmeniškai iliškumą, kad viskas nuo dienos pradžios būtų. O pavyzdžiui, mano reklaminis video, tai jau eina labai daug sukarpimų visų pirma, daug kadrų, tai turi vien labai daug laiko skirti kelionės momentų išrinkimui, iškarpimui, atrinkimui, geriausių momentų atrinkimui. Po to dar kitas dalykas eina kažkokie papildomi efektai, slaidai, garso takeliai, efektų takeliai. Tai vien tas jau atrinkimas užima nemažai laiko, tarkim, kad ir va šitas momentas, parodymas maršruto. Tai, nu, blembaškai, čionais bent jau per Sony Vegasą tai užtrunko laiko, nes turi per vieną lėrį žemėlapį pasidaryti, per kitą papildomus du lėrius padarytą maršrutą, po to čia dar efektą dėti, dar ypač jeigu primiršti, tai turi įjungti YouTube'o, kad prisimintum ką padaryti, vos ne prie šito pusvalandį laiko sugaišti, kad pasidaryt va tokį efektą. Nu, jisai gražus, tai bet dažnai reikalavo laiko, tai todėl realiai. Kai žmonės manęs prašydavo, ar tu negalėjo kažką tokio panašaus parodyti, kai tu dabar keliauji Skandinavijoje, kur nuvažiavai, kur važiuosi, va tokius visokius maršruto sudėliojimus. Aš sakydavau, žmonės, aš neturiu laiko, tai prasme, čia atima labai daug laiko, daug žaidimo. Taip, nu, gražiai atrodo, nieko nesakau, bet labai daug žaidimo, daug laiko ir tas eikvoja mano kompiuterio bateriją. Tai kad aš vien va tokį padarysiu, aš realiai galiu net rizikuoti, nesumontuoti vlogo, nespėti sumontuoti vlogo ir nespėti kelti YouTube ir mano kompiuteris išsikraus. Tai, nu, aš todėl labai ir vengiau tokių va dalykų, bet bet namuose aš galiu šitą leisti, tai tom va ir skiriasi paprastas vlogo montavimas. Žinoma, jeigu jūs matėte mano pusės metų kelionės video, nu, turbūt daugelis matė, pavyzdžiui, šitą. Tai čia naisigi buvo labai daug sukarpimų, daug efektų, ne tai kad efektų, bet reikėjo atsirinkti labai medžiagą, kas principė irgi kainuoja laiką. Na, šito video nerodysiu, čia mano asmeniniams projektams, bet va tiesiog šiaip noriu parodyti, nes dažnai manis klausia, kaip čia aš montuoju ir panašiai. Tai vlogų montavimas, aš bent sakau, pats asmeniškai orientuojusi, kad būtų viskas eiliškumu. Nu, tai čia toks labai paprastas primityvus vlogas, aišku, kiti būna tokie gal kažkiek sudėtingesni. Aišku, dar bet kokią atveju reikia visą laiką tumneilą padaryti, prie to skiriu laiko, nes principė tumneilą labai svarbu, nu, čia toks nelabai pavykęs, bet galvoju, visai jokingas daktaras Hausas. Bet aš žinau, kad yra tikrai nemažai vlogerių, nu, tie, kur tikrai populiarūs vlogeriai Lietuvoje, arba šiaip youtuberiai, tai jie po 2 valandas praleidžia vien prie tumneilo. Prie to paveiksliuko sukūrimo jie praleidžia apie 1/2 valandų. Tai aš per 1/2 valandų principe jau savo įgūdžiai sumontuoju 2 vlogus. O va, tada prasideda dar tas kitas, tas kūrybinis darbas, tai sukurti va tą paveiksliuką, kuris pritrauktų žmogų paspausti. Nes jeigu jau paspaudžia, jau yra gerai. Čia realiai tu kuri produktui etiketę. Tai arba žmonės jims ją, arba neims. Tai tumneilas žiauriai svarbu. Todėl
Pilnai suprantu, aš pats jau stengiuosi daugiau prie tų tumneilų pasėdėti, kažką pagalvoti, tiesiog kūrybiškai, arba jokingo, arba smagaus. Nu, kad žinoma ir atitiktų vlogo tematiką. Nesinori labai daryti tų clickbaitų, kad tiesiog žmogus paspaustų, o čia bus geras, bet po to visiškai nusivilė video turiniu. Nors stengiuosi plius minus kažką panašaus vis tiek padaryti. Tai prie šio vlogo užtruko apie 40 minučių plius minus montavimui. O sakau, prie šito aš užtrukau apie 10 valandų. Tiesiog, žodžiu, garso takeliai, atsirinkimai, kas labai daug laiko pareikalauja. Jau čia šiaip nėra labai daug efektų, lyginant kaip kiti kartais labai naudoja daug savo video medžiagoje, tai pas man yra gan pakankamai viskas paprastai suklijuota. Aš mėgstu šiaip paprastai klijuoti. Ir dažnai sakau, pavyzdžiui, sakau, jūs pažiūrėkite, tarkim, kokį holivudinį filmą. Jūs esate bent kartą matę, kad būtų tarp skirtingų kadrų kažkoks transitionas. Nėra. Kad viskas. Vienas kadras, kitas kadras. Jokių transitionų, jokių perėjimų. Taip, aš nekalbu apie spec efektus, bet patys video perėjimai, kadrai, viskas paprastai nukerta ir kitą priglaučia. Tai aš tai va to orientuojasi, kad realiai paprastumas laimi. Nenoriu aš ten, kad šokai pereina, bum bum, iš kairės į dešinę. Man tai tiesą sakant, jeigu taip kaip vlogu, tai žiūrisi pigiai, per pigiai. Jeigu tu darai kažkokį reklaminį video, ten kažkokį intro, tai taip, tas smagu, tas gražiai žiūrisi. Man kaip vlogu, tai tas dalykas, tie visi transitionai, ten efektai yra pigus reikalas. Nežinau, tu tiesiog bandai tuo sužavėti savo žiūrovų ir negana to, kad savo dar labai daug laiko įdedi. Ir nu, aš tai žiūriu kaip bergžė dalyką. Dar kalbant bendrai apie muziką, tai labai labai daug gavau klausimų iš jūsų, apskritai ir kelionės metu, net ir dabar dar gaunu klausimų, iš kur aš paparaliais naudoju tiek daug nemokamos muzikos. Kartais jinai geresnė, kartais tokia šiaip sau, kartais labai gera. Tai aš bent pats asmeniškai naudoju iš Epidemic Sound, tai yra toks webas ir čionais galite rasti visokios muzikos arba pagal žanrą, pop beatai, hip hopas arba pagal nuotaiką. Tai šiaip realiai labai platus pasirinkimas, galite tiesiog pagal search'ą savo vesti. Šiaip šita visa muzika yra mokama, bet visgi jeigu jūs nenorit net cento mokėti už free muziką, ar efektus garso, ką čia galite rasti, tai žinokit, yra YouTube'e tikrai irgi kanalų. Tiesiog suveskit no copyright music. Tai yra ir audio library, ir vlog no copyright music, no copyright sounds. Nu, yra tikrai tų kanalų, tai čia irgi po keletą šimtų tų dainų visokiausių pririnkta. Aš anksčiau ir naudojau, tiesą sakant, visą šitą kontentą būtent iš YouTube'o, šitą visą muziką ieškojau, tiesiog pagal grojaraščius rinkdavausi, pagal tematikas, ar ten happy, ar ten bright pop, bet kai man partneriai pasiūlė Epidemic, tai aš iš čia prisisinčiau pilno dainų ir man patogiau iš čia nais naudoti. O kad dabar dar taip nebūtų visiškai sausai, tik tais apie montavimą, muziką ir panašiai. Taip sėdžiu, galvoju, pasižiūrėsiu, nu, ką mes turime Europoje, kokias upės arba šiaip, kur galima su baidarė parikluoti. Tai visgi pasigūglinau Dunojų ir aš galvau Dunojus, kad yra ilgiausia upė Europoje, bet visgi jinai yra antra pagal ilgumą. Bėda ta, kad jinai turi 62 užtvankas. Jūs įsivaizduojat 62 užtvankas Dunojus. Jos ilgis yra 2800, aš šiaip maniau, kad Dunojus trumpesnis, bet 2800 visai neblogai, bet turint omeny, kad pirmam tūkstantį yra beveik 60 užtvankų. Jo, ten taip ir aš taip įdomiai, kad pirmam tūkstantį kilometrų 59 užtvankos,
O likusiai distancijai, tai turbūt bus 3 užtvankos. Tai nu, čia gautas jau nebe reklamos, o tiesiog baidarės tisimas. Tada pasižiūrėjau Volgą. Volgą šia būtų gal visai įdomu prairkluoti. Turint omeny, kad jos ilgis 3,5 tūkstančio. Nu tai jeigu labai jau paspaustum per vasarą, per 3 mėnesius, nes kiek žinau į Rusiją irgi vizai yra tik leistini maksimaliai 3 mėnesiai. Tai būtų galima, jo, Volgą perirkluoti, tik mano yra kalbos barjeras, aš visiškai nemoku rusų ir man visiškai nekyla noro mokytis rusų kalbos, tai vėlgi Volga atkrenta. Tai pagalvau, aš jau galvau, kad Misuris jau toksai yra nuo aukšto pilotažo lūpė, tai iš užtvankų pusės tai visai ne. Iš distancijos tai taip. Nu, radau, kad žmonės cirkuluoja Anglijos kanalu savo ramiai. Bet bėda ta, kad, nu, ne tai kad bėda, bet jie turi, nu, čia du vyrukai ir klavo. Va šalia plaukia laivas, žodžiu. Nežinau, ar jie gal čia filmavo laidą, gal čia filmavimo komanda nepalyda, nes tada pradėjau domėtis gerai, kokia yra distancija. Tai siauriausioje vietoje yra apie 25 km, plačiausioje vietoje yra apie 100 km. Bet tai žodžiu, abi dvi distancijos yra įveikiamos. Dilema didžiausia tai yra, ar galima irkluoti be palydos. Tai praskaičiau formų, straipsnių, tai labai tokia neradau tikslaus atsakymo, nes visgi vienu rašo, kad reikia palydos būtinai, kitu rašo, kad tu gali irkluoti tiesiog straight. Dabar kitas dalykas, kad Anglija jau Brexitą tą turi, tai dabar neaišku, ar įmanoma tai į tą Angliją įplaukti su baidare. Bet čia, sakyčiau, toks visai fainas challenge'as, nes, nu, distancija trumpa, toksai jėgų išbandymas pusiau ekstrimas, nes visgi kaip ir atvira jūra. Žinoma, reikia žiūrėti orus, kad būtų anticiklonas, kad pavėjui dar gal išeitų perkluoti, kad tų bangų nebūtų. Nu, vis tiek, jūra yra jūra, negali čia prižaisti, bet žmonės tikrai straipsnis, ten vienas po kito tikrai žmonės perplaukė. Jauniausias vaikas, tai buvo 15 metų, kuris nesubaidarė su valtim, nu ir klavo per 2 dienas ar ten 3 dienas, bet žodžio, jauniausias, 15-metis. Bet patirtis, manau, būtų neįkainojama. Laikas man miegoti, pasidomėjau, užtenka, į galvą atėjo naujos informacijos, reik dabar ją suvirškinti. Tai ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad užsiprenumeravot. Jeigu dar neužsiprenumeravot, tai paspauskit subscribe ir visą laiką iki rytojaus. Čiau!